kuri tikrai nėra. Mikoliūnas ir bando iš toli smūgiuoti. Čia Sikorskis savo vietoje dabar. Toks labai geras perdavimas į baudos aikštelę, kuris gali. Turi pirmąjį šansą šiose rungtynėse. Sikorskis. Pilibaitis yra Mikoliūnas. Atgal Čiūlai, ataka šiek tiek stoja, Čiūlas perdavimas ir vėl lygiai iš tos pačios serijos ir dabar gražu, dabar nusileidžia Taičius, atlaisvino zoną, pasijungia ir Mbodžiai, jis jau baudos aikštelėje link jo kabinamas kamuolys, bet na, daugelis trenerių pavadins. Kas tikrai neatakuojančio pobūdžio ir tikėtis galų gale daug kampinių taip pat sunku, viskas neblogai, bet visgi prite už du Zaletkio epizodus po pusę minutės su šeši skaitinus, penkias minutės paprasta matematika mušti. Mantas Kuglys, jo perdavimas į baudos aikštelę, Sikorskis iškumščiuoti. Pabaigą pabandys. Tuo pačiu, turbūt netinkamiausio futbolio metu, pasiūsti kamuolį į vartus. Kevičiaus, geras perdavimas, ten jau Salamonavičius buvo pasiruošęs uždaryti. Baudos smūgis ir gali būti pavojinga, antrajame aukšte ir gerai žaidžiančių žalgiriečių tikrai apstu. Neprastas perdavimas, bet ir vėl pražanga prieš. Modžius, jo aukštis perdavimas į baudos aikštelę, ten Sikorskis palieka vartus prie pat linijos, galima lygauti, tačiau nesuklysta. Vienas, sakykime, tas tarpinis finišas jau pasiektas. Čempionate kol kas viskas galbūt netaip lengva, kaip galėjo pasirodyti iš pradžių, kol kas žalgiriečiai yra tik sižaidėjęs į puolimą, labai dažnai atneša ypatingai didelės naudos. Suvaržytas, šiek tiek įsitempęs. Mantas Kuklys, jo perdavimas į baudos aikštelę ir Sikorskis patikės žiūrėtų į kraštą. Čia viskas neblogai, Bučma išsaugo kamuolį, galima smūgiuoti ir kaip žaidžia Sikorskis, dabar labai gražu. Į baudos aikštelę ir čia puikiai, tiesiog puikiai žaidžia Aleksandras Sikorskis. 4 minutės lieka ir Žalgiris kelia kampinį. Tai prieš ką Stumbras žaidė šiandien yra kita ekipa, o čia pavojinga situacija, Kazlauskas grasina vartą. Startą praleido, tačiau patruputį įsižaidžiau čia. Labai gera situacija, reikia mušti į vartį ir kuo viskas baigsis, o baigėsi to, kad Sikorskis gelbėjo komandą. Na, jūs privalo susitvarkyti čia. Wow, ką daro Sikorskis?